vakaras. Oho, kaip čia baisu šitoje pusėje. Taip, aš pristatysiu šiandieną trumpai projektą, apie kurį, tiksliau, kurio idėja, aš manau, jau labai ilgą laiką tvyrojo ore ir galbūt niekas tiesiog neprisiruošė jo įgyvendinti, bet jisai bus įgyvendintas. Tai yra trumpų filmų konkursas Vilnius myli kiną. Idėja pati nėra kažkokia labai originali, tiesiog Lietuvoje šiuo metu nieko panašaus nevyksta. Anksčiau turėjom Pravdos vienos minutės festivalį, bet jisai kažkur dingo. Apie Vilnių taip pat neturime nei jokio nei filmo, nei filmų, apsimen, trumpų novelių programos, tai manau, kad pats laikas tai padaryti. Šortai netinka? Atsiprašau? Šortai netinka? Šortai yra trumpų filmų festivalis, bet ten yra festivaliai iš bet kur, iš viso pasaulio, atsiprašau, ne festivaliai filmai. Tapsime, tai nėra, ir tai nėra konkursas. Tapsime, yra konkursas, bet tai yra profesionalams skirtas. Čia yra būtent konkursas, kaip minėjau, šiek tiek panašus į Pravdos, ar ne, vienos minutės filmų festivalį, nes tai yra konkursas skirtas tiek kino profesionalams, tiek mėgėjams. Tapsime, jūs galite su telefonu, su fotoaparatu, animacija, bet ką, kurti filmą 90 sekundžių, kurio kažkokia kūrybinis aspektas būtų Vilniaus miestas. Bet Vilniaus miestas pačia plačiaja prasme. Prasme, nereikia suprasti labai tiesiogiai, kad jeigu tai yra Vilniaus filmukas, tai kuriam filmuką, nežinau, apie Gedimino pilį, ar ten apie Pilies gatvę, ar dar kažkaip kitaip. Tai kaip ir minėjau, Vilnius myli kiną. 90 sekundžių trukmės filmų konkursas festivalis, skatinantis tiek profesionalus, tiek mėgėjus kurti savo filmą apie Vilnių. Minėjau pačiausia prasme. Asmenybės, vietos, istorijas, simboliai, legendos ir taip toliau. Prasme, kas jums asocijuojasi su Vilnium, apie tai jūs ir kurkite. Kai ruošiau šitą prezentaciją, tiesiog į Google įvedžiau Vilniaus simbolis. Spėkit, kokį išmetė man vaizdelį. Jis tai tas vaizdelis atsiras paskui į vieną tarp moterų, bet išmetė panelę Rožytę. Tikriausiai žinot. Ir jinai, manau, tikrai nusipelnė savo 90 sekundžių filmų. Taip, dar noriu tik grįžti. Tikslas projekto padaryti pilną programą. Valandos, pusantros valandos trukmės trumpametražių filmų programą, kuri bus rodoma sostinės dienų metu Vilniuje, Rotušės aikštėje, tarkim, čia, tarpsime, kažkokioje viešoje miesto erdvėje. Čia programa, tarpsime, startuoja šitas projektas kovo viduryje. Iki rugpjūčio pirmos dienos visi kuriam filmus, siunčiam ir sostinės dienų metu apdovanojam nugalėtojus. Ir žiūrim visi, ką sukūrė. Tai visus iš karto kviečiu dalyvauti, ieškoti idėjų, galvoti. Žiūrim, filmukus vertins 5 kino profesionalai, jauni kino profesionalai, kol kas nenori užduoti pavardžių, bet jie patys sukurs savo filmukus, savo viziją, kaip jie mato Vilnių, taip pat 90 sekundžių. Ir būtent šitie 5 kino profesionalai, jie sudarys programą ir išrinks nugalėtojus. Auditorija. Na, iš esmės, auditorija visi kūrybingi, turintys idėjų, norintys kažką pasakyti apie Vilnių žmonės. Tai jau. Ir trumpai tiek. Jeigu kažkas kažką norės dar paklausti, pasiūlyti, tai aš čia sėdžiu pačiam tiek į kamputiją, galite prieiti. Ir dar norėčiau tiesiog įkvėpimui parodyti vieną filmuką. Projektas yra panašus. Bet ir šiek tiek kitoks. Čia yra būtent New Yorko valstijai, ne miestui, bet New Yorko valstijai kurti filmukai. Buvo 3 studentų, kino studijų studentų komandos, kurios kūrė savo filmukus apie New Yorko valstiją.
Tiesiog noriu vienu iš tų filmukų pasidalyti, galbūt įkvėpimas, galbūt tiesiog šiaip toksai atsipalaidavimas ir peržiūrų tokį pranešimą. All free dance. Oh, yeah, free, free. Look at the portions here, they're huge. Sam, listen. If it means anything to you at all, I don't like her anyway. Thanks, man. It does make me feel better, actually. Why don't we go for a wee walk? I'll take some pictures of you. And see if we can cheer you up, you know? I'll be fine. Okay, if it's a wee walk. Yeah, a little walk. Right. Yeah, let's go. Alright. Let's do it. Yeah. I'll lead the way. Don't look over there. Where? What? You know, that has gone and made my day. What about we go home, we watch a movie, you know, eat cereal. Everything here reminds me of her. Literally everything. Let's go to New York. We're in New York, man. Not New York. New York. New York State. Yes. Yeah, that's a completely different place. That's like 8 times the size of Central Park. Amazing. Let's go. I don't know if I'm saying it. Come on. Yeah, okay. Puslapį jau. Puslapį turim, bet ten informacijos rasit dar mažiau negu šitoj prezentacijai. Nes vis puslapis yra, bet ten tik tai logotipas. Pakeisi daugiau bet informacijos ar ne? Žinoma. O kokia išliekamoji vertė šito dalyko? Geras klausimas. Aš manau, neišliekamoji vertė yra svarbu. Iš kitos pusės viskas priklauso nuo to turinio, ką sukurs dalyviai projekto, nes, nu, taip sumė, patys žinot, kaip yra užkrečiantys virusiniai filmukai ir taip toliau. Tai aš manau, kad šitas projektas yra labai, labai geras vien dėl to, kad nėra nieko panašaus padaryta, ką aš sakiau. Miestui jisai tikrai svarbus. Manau, kad jeigu bus geras turinys ir geri filmukai, jie gali būti naudojami tikrai daug kur, tiek Vilniaus turizmo centras, ar kaip jis tam vadinasi, atsiprašau, neatsimenu. Ir, ta prasme, įvairiam viešinimui Vilniaus miesto, tai puikiausias pavyzdys yra mūsų mero
filmas, reklama, tiksliau, antireklama su tanku, kuris turi nerealų pasisekimą. Tai mes tikimės, kad šitas projektas susilauks pasisekimo ir taps kasmetiniu miesto renginiu. Bet kaip ir minėjau, sunku dabar kažką pasakyti, viskas labai priklauso nuo turinio, nuo žmonių, kurie dalyvaus, ką jie sukurs ir ką mes turėsim. Aš turiu klausimą, ar konkursų filmas turi būti naujai sukurtas, ar galima, ta prasme, kažką iš anksčių filmuoto pritaikyti? Ar tokia sąlyga yra? Manau, pritaikyti galima, nėra tokios sąlygos, bet vis tiek, kaip minėjau, yra 90 sekundžių, tai yra apribojimas. Aš nežinau, ar kažkas turi jau sukurtą 90 sekundžių filmuką, kuris tiktų. Bet jeigu tai yra kažkoks montažas, tai galima. Taip. Paskutinis klausimas. Man tai labai norėtųsi, kad kalbant apie testinumą, yra toks vienas mano mėgstamas labai projektas Vilnius Temperature, muzikinių klipų. Ir tai galėtų būti puikus bendradarbiavimas ir net koalicija tam tikra, kaip viešinti Vilnių. Ir tada, vat ir Sergejus, kada pristatinėjo visokias demokratijos iniciatyvas, tai jos dabar matosi net klasterizavosi, mes identifikavom trys tokius klasteriukus, kur vienas yra Transparency International, kitas yra per žmonės, grinai, skirtingos iniciatyvos. Tai aš linkiu pabendradarbiauti. Tai, žinoma, mes atviri įvairiam pasiūlymam visom. Nepasiūlymam, aktyviam veiksmam. Ir bendradarbiavim. Mes tikrai, jeigu kažkam yra minčių, kaip jie norėtų matytų save prisijungiant prie šio projekto, tai labai prašau. Kas nors turite kokių nors minčių, kaip būtų galima prisijungti? Kas nors jau dirbote, kažką panašaus. Dar vienas klausimas. Vienas klausimas. Gal paslaugų reikia? Atsiprašau? Gal paslaugų reikia? Projekto viešinimo žinoma. Aš norėjau paklausti dėl pačio filmo autorinių teisių perleidimo. Jei tos dalyvauja konkurse, ar to jums, kaip jums atitenka nuosavybė tas filmas, kaip tai padarė Pravdas, dėl to Pravdas dabar jau nebedaro savo konkurso, kadangi buvo apskųsta teismui, kadangi jie iš to pradėjo trauktis pelną ir tiesiog filmuko autoriai turėjo apskųsti teismui, kadangi tiesiog Pravdai pelną savo darės. O autoriai už tai negavo nieko, ar čia nenutiks taip pat ir ar bus pasirašomas sutartys, autorystės, bendradarbystės. Kadangi aš turiu šiek tiek patirties apskritai kino srityje, tai man tas žodis pelnas labai, nu taip, neįtikėtinai skamba. Aš, nu taip, smė, neįtikėtinai, bet Pravdas nėra dėl to, kad tai pradėjo krautis pelnai. Ir paskui kyla dėl tų problemų. Bet, ta prasme, taip, tas dalykas yra aktualus. Tiesą sakant, mes dabar galvojame, kad bus tiesiog taip, kad bus sutartis su autorium, kad jisai organizatoriam projekto perleidžia teises naudoti filmuką projekto rėmuose. Tarkim, jeigu mes šitą projektą ir jo rezultatą, tai yra ta trumpų filmų programa Vilnius myli kiną, kažkur išsiųstume į kitą šalį, į kitą festivalį, dalyvauti kažkokiam festivalį, tai kaip ir neturėtų dėl to prieštarauti kūrėjai. Bet, na, vėlgi aš šitoj vietoj apie pelną kalbėti, manau, kad labai drąsų būtų. Žiūrėjau, tada. Jeigu dar turite kažką...